gal pagrindinis aspektas mano buvo kamulio branginimo pritrūko, gal daug tos klaidos, vėl kažkaip pasidarom persvarą, nesugebam jos išlaikyti, vėl trečią kėlinį pradėjom blogai su keliom išėlės klaidom, gavo ritmą, jie patyrus komanda visas tas klaidas mūsų baudė taškais ir tikrai labai daug taškų prasileidom vieną iš klaidų. Kaip galima paaiškinti tas klaidas, kai kambarys tiesiog svysti iš rankų? Nežinau, sunku paaiškinti, kodėl taip gaunasi, bet būna, aišku, kai kurios pražangos yra išprovokuotos varžovų, kai kurios mūsų pačių kvailos, o tos kažkur nesusikiaupus, nebranginus, gal taip sakau, kai būdavo ir pasiruošime, kažkaip reiktų išmokti tą pamoką, kad atsakingiau reikia su to kamuoliu elgtis visiems. Kas buvo, kai varžovai pirmavo 12 taškų, varžovai pasivijo jūs, kas buvo tai atkarpoje? Sunku pasakyti dabar taip ant kraštų, reiktų pažiūrėti video, bet vėl sakau, tos kažkur lengvos klaidos, nesusikalbėjimas, nesusikeitėm gynybą, gavom tritaškį, berods ant vieną prasileidom, tai tie sakau, tokie ypač kėlinio užbaigimas, tai yra labai blogai, kai turėjai plus 12 ir rūbinė išeini su plus 6 ar plus 5, tai tada sakau, labai svarbu pradėti gerai trečią kėlinį, ko mes vėl nepadarėm, ir sakau, žybos įsilygino, buvo vyko taškas į taško, tu taškas į taško, tai žinom, visai gali baigtis. Ja, galiu atsakyti už visus, aišku, yra tų daug debutantų, gal kažkas, sakau, gal ir jautė, gal nejautė, aišku, manau, natūralu, yra Europos čempionato startas, visi tikisi jį pradėti gerai pergalę, nu ką, šiandien nepavyko, o čia dar tik tai pradžia, tai būtų blogai panikuoti ir kažką čia daryti, bet sakau, sėsim, turim rytoj laisvą dieną, sėsim, žiūrėsim, analizuosim, sakau, dar kaip ir tokiam, kaip ir ieškojimų kelyje ir manau, bet šiaip iš šalies žiūrim, manau, kad gerėtas ir savitarpio supratimas ir visa kita, tai manau, kad dar tobulėsim šitam žiūrėjom. Ar prieš antros rungtynės nebus daugiau įtampos, nes pralaimėti dviejų rungtynių nelabai gali? Ne, nemanau, kad, sakau, reikia, visi esam profesionalai ir turim susitaikyti su to, kad tokia čempionato sistema ir dabar turim laisvą dieną, po to laukia dvi šeilės varžybos, tai sakau, turiu susikoncentruoti tam. Panašiai buvo ir pasirengimo ciklas, kai turėdom dvi šeilės varžybos. Tai manau, kad tikrai viskas bus gerai, visi susitvarkys su galvom, nebus to startinio jaudulio ir viskas turėtų susitvarkyti su vietas. Sakėt, komanda ieškojimo kelių ir pas turbūt esat ar ieškojimo kelių? Žinot, atrodo, lyg ir buvo to pasiruošimo daug, bet iš kitos pusės sakau, viskas keičiasi, galiu prisiderinti prie naujos sistemos, o laikas bėga greitai, tai jau kažkurie dalykai nesigauna taip gal kaip norim, kaip planuojam, bet manau, kad visi tikrai susikaupsim ir tuos visus dalykus, kurių galbūt neišpildom pilnai, kur treneris akcentuoja, mes juos išpildysime sekančiose varžybose.